Relax. Babe. Get your ass over there. The fuck you looking Toko at? Toko vepsis tane. Ką jūs čia veikat, murziai? Murziai? Važiuok iš čia pridylą, ko atlau dar leidžia. Jo, jo, važiuok, varyk iš čia. Ko tu čia raunies? Nepasitaikė retkarčiais užsirauti ant kažko, ant ko nereikėjo rautis? Tai aš. Tu trenktas, seni, važiuok.